Aš manau, kad abstinentai politikais būti negali. Radio Show. Ой, шакалели, я зашел весой. Отмущая, то в шалью свои жадел я гонял. Но, шкапшкал до галва, женокиш. Вот аж журы и тави, ну фок, ну, аля кек мяш пожиста мяшам, ну, кок и шим там метя. А что по той пошаки, шупон, школа шила байгудрас, женок вена далика. Nesijuokis švietimos nelaimės, kaip skauda galva. Kai pats primyši į šulnį, tai pas ir išgars. Ko plans galva skauda? Nu. Nugi švakar, supranti, anūkas švakar su savo šiusų gyventi nepasikvietė balium, bo aštuntas vaikas gimė jau. O, fuk, tiek daug vaikučių, ale nieko ant Lietuvos žmonės gimda. Su kuo šarė vaikučius, tai nieks nežino. Ale vis geriau dėmordi, kai rafinė situacija gerėja, triškart gerėja. Labas vakaras, čia radio šau. Prie mikrofono Česlovas Bronius, Zbignevas, vasgi senuks mūsų, Igariuoks pasirodys Filadelfijos, visi būsim šiandien. Va. Ale kaip skauda galva. O tai pats pons vakar prisigėrė. Nu ką tu čia naklausim? Ale jeigu to pasakys, skauda galvą, ne ponis, pačiam skauda galvą, nu žiūrė. Vat kai mumis prisigerdom ir žiūrkį darydavom trauktinę kolūkį, kai studentaudavom. Žiūrkė pagalinė, čiūk pasmaugė, tokia trauktinė gaunė skani, ale bet kitų rytų labai skaudėdavo galvą ir kitos vietos, kai tu pasaka. Tai nusipirkdavom per kūną, lauš, fuk. Ir išgerdavom, tai va ponis pas, vat kaip tik turiu kišenį atsinešęs. Nu, šis gyvas buvo išgerti. Palauk, čia brūdas kokis. Ale, kad... Negailiek, pilk, užvež, duok užvež. Nu, duok užbliaušiu, nu. Bliauk, nu. O, aš du, trys, sugaraši Lietuva, kaip galia. Gerai, pradedam laidą. Laido, džinglą prašom. Nu, sesame mūsų radio šau, esam nepaprastai gerai nusiteikę, ležiam gerą laiką ant ekranų. Palauk, biškis, parodyk dantį, aš tau čia pakrapštysiu. O, kaip... Kas skaniai valgai? Aš žinai, pasakysiu tokį dalyką. Buvau ant stoties Vilniaus geležinkelio, nupirkau pas Bobą kibiną, kur pardavinė kibinų, sakau, žinot... Tai palauk, duok dar dantį, dar išimsiu. Kaip skaniai valgiau paskutinį kartą. Klausyk, va, nusipirkom pas Bobą kibiną, sakau, dobrai večer, pani, Landsbergis plachuoj, Abrazauskas iš šiuo hūžą. Ir Boba sako, žinai, ką? Vypravi, sakė Boba. Nu, ale ant Lietuvos žmonės taip blaiviai žiūri ant gyvenimo. Viską žiūri blaiviai lietuviai. Klau, čia Zbignevui kalba. Aik tu iš viso? Nu, pagaliau, aš išlindau per celibatinį. Ko tu čia lendėtų? Ko tu čia lendėtų? Ar tu vakar mitinge buvai, kur mes visi broniai, Česlovai, visi išsirašėm? Visi, jo. Nuvėjau aš prie parlamento su akmeniu, sakau, išdaušiu aš tą langą jumis. Ai, negaliu, kai žiūrėt, kai komunistas šedė.
Lietuvą vagia, iš viso jumis, eikit jūs lau. Ola teisingai pasakė Česlovas. Taip, seniu. Aš galvoju, aš dabar senas, bet fuk vieną kartą. Aš irgi galvoju, nu kiek galima ant Lietuvos šitaip gyventi herovą vieną kartą. Nu. Na, su seniu, kai pagavom tą komunistą. Ta žuvi, ne žuvi, kokius ten. Na, jau nuosiu į galvų. Pavom su seniu, visi. Bronius aš visi senius spardėm kojom. Išklojus, mai paširdžius ja. Davėm šitam ginu. Patogi šitas daužėm langą šeimė, bet nepavyko nudauž. Nes pato... Branspoitų išvarė apsaugiškai iš vandens šukšlės, kaip pylė, kaip jedinsvininkams. Ką mes jedinsvininkai jumis, a ne? Už ką mumis šiant Lietuvos, kad jumis ant mumis piltumėt iš šito vandenio. Šiandien pasakyk tu. Pasakysiu, kai reiks. Pirmą kartą gyvenime taip garsiai kalbu. Ale nervai fuk nelaiko. Vieną kartą aš jumis, kai pilčiu šito kabliaus, palaidojom Lietuvos gėdą su grabeliu. Ale tiek nuėjom daug kryžiaus kalių. Nuo aušros vartų su Vaclavu Havelu. Iki Seimo, ale nervai nelaiko. Senis, teisingai. Teisingai, šakau. Štai ruoškitas grabelius. Ale pasakysiu vieną dalyką. No. Šau yra šau. Šau kinukas. Radio šau! Radio šau! Albins kalba. Ale pažiūrim dabar. Šau kinukas kaip tai nuramino nervus. Dabar galim tiesiai šviesiai pakalbėti. Apie mūsų keturračius draugus. Apie automobilius. Apie mašinas, va. Va, mažai duodam dėmesio visiems tiem. Seniai ant dušios pribalėlį nuo šitasgi mašinikės, va. Nu, turėjau ant savo gyvenimo vieną mašinikę. Maskvičiuką šitą 412 ar kaip jis. Ir viso gyvenimu saugau jau. Aš irgi labai prižiūriu. Atsimenu 81 metais nuvažiavau. Atsiprašau, pertraukau, ką pamenė? Kad 81 metais nuvažiavau į Belarusiją. Tapietų pirkti. Nu, tapietų. Ir nusipirkau žiguliuką. Ale žinok, jis pas mane 11 dar stovi dabar. Jam taigi 13 buvo. 11, tu pats gidrojai. O ką tu man įmokai? Balvonas tu tiliek. Nu ką tu man įmokai? Nu gerai, toliau. Nusipirkau aš tą žiguliuką, ale kaip aš jį prižiūrą. A lakstei? 11 metų, supranti, stovi jis pas mane ir nieka. A žiūrėk, tas atsivaro užsienietiškas. Nu, graudu žiūrėti. Jo, žiemą nevažinėjau, žinai. Pastatau su šitais patepu, su druska ir vandeniu, žinai, kad nerudytų. Žinai, kad nerudytų patepu. Stovi žiemą. Nu, tai kur aš žiemą gi važiuosiu? Nu, čia prašau, labai man artimas pokalbis. Noriu labai skirt, nes labai ant dušios priskaudėjo. Labai noriu pasidalinti savo įspūdžiai. Vat, kai turėjau tą maskvičiuką 412, aš įmylėjau labiau negu savo šitos gesūnelius ir dukras. Dvi turėjau dukras. Aš ir trys sūnelius. Kur jie dabar, nežinau. Nu tai va, dabar čia aš pasakot, kad... Taip. Nu, čia be pertraukiai, kur jie... Betraukau. Pasakoju toliau apie savo žigulius. Nu dabar, žinai, išsivežiau gi pavasarį, žinai, išvažiavau. Turiu 76 benzino. Dar kai nusipirkau prieš tą blokadą. Taip. Porą kanistrų dar stovi, tai įsipyliau, žinai, 76 išvažiavau. Nu tai kur man tas mašinas reikia, nu, dar žaną, suodan ir ant kapų nuvažiuoti. Ant kapų, atpamint tradiciškai pas mumis ant šeimos būdavo, kai ateidavo pavasarius. Va, tai visi kaimynai, visi aptemdavo, nutemdavo šitą tentuką, brezentinį nuo visų savo šito maskvečiuko, žiguliuko. Ir
šito geiši ruoždom, ant vėlykų kiaušinių ant kapų rydendavo, man šito gent kapių kiaušinius. Atbėgdavo sargas, sakydavo, ką aš čia daro, durnė. A mes sakydavom, brolau, brolau. Šiana lietuviška tradicija. Nu, taisingai. Alio vėl susinervių, nu šokį, nu kark. Nu, kažu Zbignevas, žiūrėk, sėdė. Zbignevai, ko čia tyli šandai? Toks kaip vandens į burną prisipylęs. Kaip karosas, kaip karosas. Aš jums pasakysiu, hebra, priminėt man tokį dalyką. Klausau, klausau aš jumis. Apie автомобилис, когда бухтелинут. Присеменил сяну таксиста Байри. Жинут ко мне здоровил, кай таксодов. Кай нарядов в мочилинце дегтинец. Но! А хули ж не жгарси пербурно. Мента суставда поквипок. А ка поквипосе, ка поквипосе. Аж клаусю антрас картас. А мне здоровым китай. Гудрял под ридовым клизма 40 градусов и уж покли. И ж бурнос не смирно, вы рой колом. И нек, и менты виси пагар бацидода. Вот курги вянимус. И рдяшим литу, рдяшим метру. Радио-шоу. Bronius kalba, toliau tęsiame mūsų šau. O jau žinai, Česlavai, pasakysiu tau tokį sakramentalinį dalyką, kaip draugas draugui. Sakyk. O sakyk. Sakyk. Nu gerai. Žinai, daugiau taip nedaryk, nes kaip tai pasimėtų, susimėtų. Gerai, gerai. Boba per diskaną. Gerai, anukas turbūt nuvedė kokį diskoteką. Nu, žinai, aš visada būdavo, nielai nueidavau šiuo jaunimu, bet ne apie tai kalba. Va, nusprendžiau, žinai, atidaryti savo biznį tokį. Nu, koks? Nu, va, jaunimas dabar dažnai šneka, netgi per šitą televiziją, va, šaka jaunimas, kad kiti laikai ateina, kad pats pasidarysi savo gyvenimą, nusprendau atidaryti savo biznį. Kokį, sakyk, tu netem gumos? Nu tai ir sakos, apie ką ir kalbu. Tau, tu mažiau štokėtų. Visą gyvenimą tu mane pertraukinėjai, nu klausai. Žiūro, čia visi dabar klauso. Paverk, paverk, mažiau į kelnes uždarysiu. Va, nu broniau, neverk, neverk, nu. A ko jūs ant jo lojat? Ar jūs žinot, kad bronius yra mano šunus? Aš tavo sūnus, aš tavo sūnus, tu prasmirdės kaliausia tu. Seniu, trenk. Vat, tuoj duosiu. Vat, šia, seniu, vat, tai va. Žiūrėk, seniai paskaudo. Gerai, papasakosiu tokį dalyką. Nekartą buvo, žinai, jis nuvarėm, žinai, nuvejau šitas gi lombard. Klausyk, aš kalbu. Lombardą. Lamborghini. Vakar nuvėjau ir pridaviau savo paskutinės kelnės už pensijas. A kita vertus, ką darysi žmogus? Ką darysi? Nu, taigi reikia nu kažkokiu būdu pinigus gauti. Tai prisiminiau, nu labai atsiprašau, aš labai gėrus. Prisiminiau, apie ką norėjau papasakoti. Aš įdarėjau savo zabegalovkę, kur kepta duona, va toks bariuks, kur kepta duona su česnakole, žinai, kai suvalgai. Tai ta lomtika, tai iš burnaus taip smirda čia snakui. Kas smirda? Nu, kitas žmogus. Kitas žmogus gal duoną su batų tepalu valgo. Aha. Ir galvoja, kaip tau čia snako. O tu balvonė dar drįžti tyčiotis. Na, netgi pagailo. Ale brango žiūrovai, mumis jūsų labai labai pagailo. Šaukinukas, Albinas kalba, tarp kitko. Žinot, turėjau tokį nutikimą. Nusprendau vieną kartą gyvenime pasipelnyti. Ir už 50 dolerių pardaviau savo albinišką inkštą. Ką tu pardavėjai, prašau pakartuoti. Aš to žinok, vieną kartą irgi čia Česlovas kalba, tai pardaviau vieną smegenų pusrutulį, paprašė. Tai sakau 20 dolerių ir prašom, ponai, išsimkit. Tas bijim galva, aš jums pasakysiu, dabar aš supratau.
Dabar aš pagaliau supratau, kodėl aš esu Zbignius. Ašgi kalvarijų rimti nusipirkau, kokį tai smegenų pusrutulį. Ir česki, nepatikėsi, tai buvo tavo mozga. Tai mes esam broliai. No, broliai visi krauju ją. Visi mes esam, taip, taip. Taip, taip. Nu ką. Nu, biednai gyvenam, nu biednai. Ale būkim biedni, bet teisingi. Jeigu būsiu, arba būkim biedni, bet būkim lietuviai visi. Ale, žinai, pasakysiu, mačiau tokį, labai mėgštų alų. Koks? Čia aš labai nepatikėsiu, labai mėgštų alų. Va štai. Perkūną? Perkūną nebloks, bet yra geresnis Kalnapilio. Nauja tokia markė, viška. Ale dar yra geresnis alus, kur mačiau parduotuvės krautuvėj tokius buteliukas. Ir tokia nuoga boba su papais, su visko, kuo reikia bobai. Ale kai nusiperki tą buteliuką, gali su centų dešimt monetikę nugramdyti jai papinyką ir triušytus. Ale labai skanus alus pasakyti. Skanus, logena. Skanus, vat. Tęsame mūsų šau, va čia slovai, žinai, aš to pasakysiu kaip draugas draugui, kaip bronius Česlovai. No. Kai aš kalbu, fuck, niekada man jis nepertrauk, nes vieną kartą atsidursi po ajakė, tie po ledu, va. A ko tu žiūri, ko akis sprogdinė ant manis? A pas tave akių nėra užžytų su akinės. Aš žinau, kad tu esi komunistas. Aš komunistas? Lerva tu. Pakartuok. Vienas, du, trys, nesipykim. Vienybė, tautos jėga, vienybė. Nu va, dabar paaiškinsiu tai, ką norėjau paaiškinti, iki kol tu manis kurva nepertraukai. Kas? Tai klausyk įdėmį. Dabar žiūrėk, toks dalykas. Dabar žiūrėk, mūsų radio šau. Nu, šau, nu fuk, nu geras, neblogis, viską. Gal ir blogis, nu poliniu. Nu žiūrėk, dabar mes visą laiką darom tokius dalykus, kur yra tokie sudėtingi, nu... Nu, kaimiečio žiūro, išproginiotis kaimiečio ir galvoja, kur čia juokinga? Kur čia? A juokinga tai, kad jūs patys juokingi, durnė jūs. Patampykit jūs za cirkos. Ale pagalvo, žiūrėk, nu gerai, einam visi ant Europos. No. Žiūrėk, dabar... Padarykim tolerancijos, nu kaip Brazauskis mokino. Nu tolerancijos, viską kaip gėlis. A kas čia yra? Tai koks skirtumas? Nu va, žiūrė, priešiminkim tokius žurnalus kaip jaunimo greto, švituriuks, viską ten moksleivis, visiškia krokodilas. Ale, žiūrėk, būdavo tokios geros rubrikos, kaip padarydavo dailininks paveiksliuką, a šalia kits paveiksliukas ir po jais parašyt, klausyk, raskite šituose paveiksliukose septynis, ar tai būk tai dešimt skirtumų. Dabar padarysim tokią rubrikėlę, kad kaimiečiams patiktų. Žiūrėkit, kaimiečiai, kur dar nepaskendot nuo potvinės, kur dar gyvi sėdi savo sušiktos namuose ten prie upės. Žiūrėkit, dabar padarysim tokią viktoriną. Siūskit laiškelius savo šitas su štampeliais viską. Žiūrėkit, dabar pažiūrėsit toks dalykas. Du paveiksliukai, albinas ir dar albinas, pažiūrėkit, yra viens vienintelis skirtums, pažiūrėkit, įžiūrėkit įdėmiai, labai įdėmiai, suraskit šituose dviejose paveiksliukose vieną vienintelį skirtumėlį, žiūrėkit. Amato. Siuskit laiškus, viską. Merkio, lapės, fuk, pamiršau. Lapės rašykit Kaunas, svarbu rašykit vieną dalyką. Lietuva ir parašykite apačioje dar didesniam raidėm. Radio šau! O dar jeigu netingit ir mokat rašyt, padrašykit dar Lietuva. Nu, dėl visą kuo tokį atsarginį tokį dalyką. Ale hulis Zbignevas taip mažai šiandien kalba. Ale ponas gal kirmelių prisivalgė Zbignevai. Nu, skazi, pasakyk. Klausyk, nu viską. Pasakyk, ką nors. Yeah.
vienam gale Filadelfijos kalba apie tokį dalyką, kaip kriminalinė suvestinė. Grįžau vėl prie savo pamėgtos temos, tai yra nužudimai iš šiurpos žmogžudystės. Ir randuosi Kauno morgė ir labai labai norėčiau paprašyti visus tuos, kurie pasigėdo savo artimųjų po paskutinio potvinio Kaune, kur nuskendo po ledu. Pažiūrėkit, ar pažinsite savo artimuosius, nes su narais prie Šilutės ištraukėme keletą lavonų, kad pažiūrėtumėt ir parodytume visai Lietuvai. Tuo metu, kai jūs dabar valgot ir maži vaikai žiūri, kad visi matytų, ką mes radom. Žiūrėkite ir mėgaukite su visko to, ką mato. Nu, bet jeigu, aišku, nelaimė atsitiko, mūsų šisina, nu, bet jeigu, aišku, nelaimė atsitiko, kokią pasižiūrėkite, kiekvienas iš jūsų pažint savo artimesinį žmogų. Lietuvos žurnalistai visą laiką su to jūsų pažinit. Čia Filadelfijos dar kartelį priminsiu, aš jums tokį dalyką. Rastas 25 metų lavonas ir kad jūs visi vakare matote, tai mums yra labai nesvarbu, nes televizija yra objektyviausia ir greičiausiai viską parodanti. Viso gero kitam gale Filadelfijos Lietuvos žurnalistas. Здорово, братва! Давно не видали! Здорово, бро! Ты все! Что, нравится? Не нравится тебе! Здорово! Я ельфигашки аж юшу прошавал. Не стойка, что вихся, брат!